Labas. Prieš kelias dienas dariau video su klausimais, atsakymais ir vieną klausimą neatsakiau. Norėjau jam skirti daugiau vietos. Tai klausimas buvo toks. Ar bus vasaros stovyklos, ar dėl dvinukų sustojo? Mūsų vasaros stovyklos niekad nesustojo. Tai šią vasarą, kaip ir kiekvieną vasarą, kaip ir visus metus, mūsų stovyklos vyksta. Tai www.sveikuoliai.lt gali užeiti ir rasti ten mūsų organizuojamas stovyklas. Noriu apie jas visas trumpai papasakot. Šiais metais visose nebūsiu, kai kuriuose galbūt trumpai pabūsiu, bet būsiu. Ir stovyklos jas vyksta ir vyks bet kokiu atveju. Yra pagrindinės mūsų stovyklos, tai regėjimo stiprinimo, jaunimo laisvės kodo stovykla, jaunimo laukinė stovykla, suaugusiųjų laukinė stovykla, cukraus detokso stovykla, sveikos gyvensinos stovykla į laisvę. Tai visas šitas stovyklas jungia tai, kad viskas yra apie sveiką gyvenseną, bet visos jos turi tokią skirtingą potėmę, kurioje tu vienoje kitoje toje potėmėje gali gilintis. Ar tai būtų laukinė stovykla, tai regėjimo gerinimo, ar cukraus detokso. Pradėt norėčiau tai nuo laisvės kodo stovyklos. Sveiki! Tai mano gilių įsitikinimų yra viena geriausia Lietuvoje esančių jaunimų stovyklų. Toje stovykloje jaunuoliai randa, ko neranda niekur kitur. Aš pats tokioje stovykloje buvau prieš daug metų, sveikuolių organizavimo ir laisvės kodo stovykloje, ir dabar jas organizuoju. Tai tokia jaunimo lyderystės mokykla, tu išmoksti to, ko negauni niekur kitur. Bet tuo pačiu tu visą savaitę gerai pasitūsinti. Tai yra savaitės laiko tūsas, kur tu mokaisi sveikai gyventi tuo pačiu. Sveikas maistas, maudynės, mankštos, sportas, judėjimas, paskaitos apie įvairius dalykus, ar tai bendravimą, santykius, tą pačią mitybą, savanoriavimą, apskritai apie patį save, kaip susitvarkyti su stresu, su emocijom visokiom, su visokiais klausimais, kaip savo tvarkytis, o paauglystai tų klausimų būna labai daug. Tai šita stovykla yra jaunimo, paauglių. Man neretai skambina tėvai, klausia, kaip susitvarkyti su savo kokiu nors pašėlusiu paaugliu. Tai aš visų pirma tai rekomenduoju atvykti iš tą stovyklą. Jinai gali padėti. Jeigu jinai nepadės, tai, nu, tada jau niekas nepadės. Ne, tada kažkas gal kitas padės, bet šita stovykla yra tikrai didelis gėris, kur rekomenduoju visiems. Jeigu esi paauglys, turi išbandyti šitą stovyklą. Aš pasižadu, kai man bus 70 metų, aš varysiu taip kaip Lukrecija ir dar 50%. Pažadu, pažiūrėkite man į picką, į viską, ir, nes mes Lukrecija jėga, mes pavarom, tai var ne. Stovyklą atvažiavo Aurimas, garso bangos atstovas, ir duos šiandien garso, tuo judėsim, dabar vyksta laidų viniojimas, pakavimas, pasiruošimas, ir tuoj bus geros nuotaikos vakarėlis. Gerą nuotaiką svarbiausia, dar truputį muzikos, ir gaunasi geros nuotaikos vakarėlis. Važiavam. Stovykla, regėjimo stiprinimo stovykla, tai jau iš pavadinimo galima suprast, kad stiprinamos akis, tai yra, turim gerą specialistą, Sigita Kriaučiūnienė, kuri daug metų jau gilinasi į Beico metodą, yra šito metodo Lietuvoje, nežinau, vienintelė turbūt mokytoja, sertifikuota, profesionali, kuri tikrai daug metų ir labai giliai gilinasi, ir taip, galima atsikratyti visiškai akinių, darant tam tikrus pratimus, suprantant, dėl ko akis silpnėja, akis blogas regėjimas nėra paveldimas, yra daug niuansų, bet juos visus galima išgirsti stovyklose, paskaitos ir sustiprinti savo akis. Be to, tu gausi dar daug visko kitko, be to, kad tu akis sustiprinsi, išmoksi pats kažkokius tai įrankius įgausi, kaip stiprinti savo akis, bet tu pagyvensi sveikai, paturėsi visą tą sveikatos savaitę, kur tu irgi mankštinsies kiekvieną rytą, maudysies bet kokio oro ežere, ar tai pavasaris, ar tai ruduo, ledas yra ant ežero, nėra, visą laiką maudomės. Ir visą tą savaitę būna pripildyta daug tokių naujų dalykų. Dažniausiai žmogus patiria kažką tai naujo kiekvieną dieną. Tai irgi labai, labai rekomenduoju. Vietos, apskritai visas mūsų stovyklas, vietų, kai lieka ten kelias savaitės iki stovyklos, vietų jau nebelieka. Tai jeigu nori kažkur tai dar suspėti, tai dabar ir labai, labai geras laikas yra registruotis į vasaros stovyklas.
Dar viena stovykla, apie kurią noriu papasakoti, tai laukinis jaunimas. Tai pradėjom viską nuo laukinio jaunimo. Šiais metais, šią vasarą, bus netgi laukinis jaunimas saugusiems. Tai tokia laukinė stovykla saugusiems. Tai bus viskas panašiai kaip su jaunimu, tik tai, kad bus saugę. Ir tai irgi gimė iš to poreikio. Tėvai, šiaip kiti žmonės, kurie matydavo, o, sako, kodėl tik paaugliavom, mes irgi norėtumėm, o, kaip norėčiau aš irgi prisiminti vaikystę ir palandžiot papelkės. Tai prašom, yra tokia proga, liko kelios vietos tik tai, nes stovykla nedidelė, bet yra dabar tokia galimybė ir saugusiems pabraitis papelkės, užsikurt laužo, miegoti visą savaitę miške, šert uodus, maistą gamintis ant laužo, tiesiog praleisti gerai laiką gamtoj, tokia visiškai laukinė stovykla. Tai apie šitą stovyklą yra nemažai pas mane video, YouTube kanale, tai gali susirasti, pasižiūrėti, kaip tai atrodė. Aš ten būnu, filmuoju daug, tai medžiagos turiu daugiau negu reikia. Aš pirmą droną savo paskandinau būtent šitoj stovykloje. Ar gerai? Oi, kaip gerai! Esam gilioj pelkiai, ieškam išėjimo. Tačiau, beveik. Laikykis, Laurinai! Laikykis! Jo. Dabar liepa, laikyk Gabrielės ranką. Gabrielė, eik. Vyčka, paimt Liepos ranką, grandinę darykit, sakykite, čia duobė. Vyčka, ko tu valiojas duobėjai, davai lip. Gabrielė. Susmigai? Tiesi pagal taką. Oba. Lip, ir mano kojas lip. Duok ranką, duok. Varyk, Manti, varyk. Ir šią vasarą, jeigu seksi mano YouTube kanalą, tikrai pamatysi vaizdų iš tos stovyklos. Ne vienas video bus, pažadu. Dar viena stovykla yra sveikos gyvensenos stovykla į laisvę. Tai tokia stovykla, kur tinka visiems. Tai nėra tokia labai bendra, nėra kad ten regėjimo, ar kad ten tik tai vaikams, ar ten saugusiems. Tai yra bendra stovykla, kur gali atvažiuoti kiekvienas, kas po vieną ar su šeimom. Ir toks kaip sveikos gyvensenos festivalis, galima sakyti. Tai viską gauni tą, ką jau čia minėjau. Daug gerų žmonių, daug geros nuotaikos ir kas svarbiausia, tai pagyvensi sveikai. Ir paskui galėsi rinktis, arba tau gyvent taip pat. Ar kažką tai pakeis savo gyvenimą, kažkokius tai tokius mini įpročius įvest naujus, ar mitybos klausimą, ar judėjimo, ar grūdinimuose, ar kažkokius bendravimo santykių klausimuose. Prie šitų visų dalykų prisiliesi, o paskui jau grįžęs galėsi pasirinkti, kaip tau toliau gyventi. Tai rekomenduoju. Dar dvi stovyklas yra. Cukraus detoksas, seniorų stovykla. Prieš tai buvau pamiršęs paminėti seniorų stovykla, tai irgi yra wow. Tai gerai, trumpai apie cukraus detoksą, tai šitą stovyklą organizuoja cukraus detokso programos knygos autorė Kristina Bondar. Trumpai tariant, tai čia žmonės gali atsikratyti savo priklausomybės nuo cukraus. Tai galbūt ne tai, kad atsikratyti, čia jau tai per drąsiai, bet pradžią gali gauti labai gerą. Tu va čia gauni startą. Pradėti nevalgyti cukraus. Tu gauni maistą, tu žinai, ką gali valgyti, tu gauni daug palaikymo, tu sužinai, kiek tas cukraus giliai mumyse yra ir po to stovyklos gali pratęsti tą savo detoksą ir išlaikyti visas 30 ar 40 dienų nevalgant cukraus. Kas tikrai yra žiauriai sunku, bet po tokio starto gero, po stovyklos, tai tikrai yra daug kartų lengviau. Kita stovykla yra seniorų stovykla, kas gali atrodyti keistokai, seniorų stovykla, bet iš tikrųjų tai yra labai geras nuotaikos stovykla. Aš esu jau keliose jose buvęs, tai man kiekvieną kartą nustebina tas seniorų nusiteikimas visame kame. Jie jau tokių garbaus amžių, žmonės būna dažnai, nu visokių būna, nuo 50 iki kokių 80 ir daugiau. Tai tokie gerai nusiteikia žmonės. Jie atsikelia anksti ryte, net nereikia žadinti, jau jie keliasi valandą prieš visą stovyklos žadinimą, vaikšto, knygos skaito, bendrauja, šypsosi daug. Ir tikrai galima daug labai visko daryti ir vyresniam amžiuje. Ir žmonės atranda, jau būna save pamiršę. Ir paskui ašarą braukia net sako, tėve mano, užauginau vaikus ir kažkaip įsitraukia tą savo gyvenimą ir pamiršti save. Pamiršti, kad reikia skirti laiko savo, kad kažkokiu gali turėti hobių, mylimų veiklų.
Tai tose stovyklose, senjorų stovyklose, jie atranda tą laiką savo, pradeda šokti, pradeda piešti, dainuoti, tokių visokių dalykų, kuriuos jie būna tikrai pamiršę per gyvenimą, visi rūpesčiai, ten savo vaikai, savo anūkai rūpinasi, dirba kažką, tai sodai daržai kapstosi, tai čia irgi yra, gali būti tiksliau, ideali dovana savo močiutei ar savo mamai, tiesiog nupirkti kelialapį į šią stovyklą. Tai atsakau šitą klausimą, kad stovyklos tikrai bus, visas stovyklas galima rasti www.sveikuoliai.lt ir ten yra registracijos, jos pildosi ir kiekvien, visą laiką tu gali žinot, kad jeigu nori kažkokio tai gero tokio aplinkos pakeitimo, tai visą laiką gali užėjti mūsų svetainą ir rasi ten, visą laiką stovyklos yra, pavasaris, vasara, žiemą mažiau darom, vis tik vasara yra sezonas stovyklų, bet yra žiemą kiti renginiai, tai sveikuoliai.lt informacija apie daug gerų dalykų. O čia dar keletą video paliksiu iš visokių tai stovyklų. Registruotis. Stovyklos yra geras dalykas. Pakeiti aplinką. Pamatai, kaip galima praleisti laiką kitaip. Čiau.